Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Šiandieną vėl šnekėsime apie paletes, tai yra antroji dalis, kur aš šneku apie savo nuo mėgstamiausios iki mažiausiai mėgstamos paletes. Jeigu dar nematėte pirmos dalies, tai greit sustabdykit šitą video, pirma nueikit pasižiūrėti pirmą dalį, kur šneku apie pačias geriausias paletes ir tada grįžkite čia. Nuorodą paliksiu apačioj, tai galite bėgti nueit pasižiūrėti, o jeigu jau matėte pirmą dalį, tai va, kviečiu dabar žiūrėti antrą. Tai šiame video pristatysiu berods 14 palečių, kurios irgi prasidės nuo tos geriausios, bet geriausios ne apskritai, o tęsiant nuo praeito video. Šiaip tikrai labai daug palečių man čia labai patinka ir beveik pusę palečių aš labai myliu ir jos irgi galėjo laisvai pretenduoti į pirmo video geriausias, bet kažkodėl jos šiek tiek nublanksta ir šiek tiek man mažiau patinka, bet bus pora ir palečių, kurios man nelabai patinka iš tikrųjų ir aš nelabai jas rekomenduoju ir pati nelabai naudoju, tai tikiuosi, kad vėlgi kaip ir pirmam video, taip ir šiame video, kad jum patiks, kad bus įdomu ir kažkom galbūt padės, jeigu kažkokia iš šitų palečių mąstėt pirkti, planuojat pirkti, ar tiesiog galvojat, ar verta, ar neverta, ar čia leis pinigus tam, ar geriau kažką kitą vietoj to nusipirkti. Tai manau, kad pradedam. Tai tą 11, ar kitaip sakant, šio video pirmą vietą užima Too Faced Chocolate Gold paletė. Dėl ko šita paletė yra tik 11 vietoj, tai yra dėl to, kad praktiškai joje yra vien tik blizgučiai, tai šita paletė gali būti tik tais kaip antrininkė. Ir tai nėra blogai, praeitame video irgi buvo palečių tokių. Tiesiog ši paletė man nėra tokia, kaip pasakyti, jinai man yra ypatinga ir man jinai labai patinka, ypatingai štai šita spalva, jinai tokia yra kaip rožinė šiek tiek, ir šita tokia kaip sidabrinė, šita irgi kaip sidabrinė, bet labiau biški į rožinę, gal labiau šampaninė spalva. Tiesiog aš taip dažnai jos nepaimu kaip galbūt kitų palečių. Joje yra tikrai labai gražių blizgančių spalvų, bet jos manęs tiek daug netraukia, kad aš ją labai dažnai išsiimčiau. Va, tai norėjau parodyti porą spalvų, kad pamatytumėt patys, kokios yra gražios spalvos ir tikrai kokios pigmentuotos. Aš jas vos priliečiau iš tikrųjų. Kita paletė, apie kurią noriu pašnekėti, tai top 2 arba top 12 yra iš Urban Decay Born to Run paletė. Man jinai iš tikrųjų labai patinka ir jinai turi tikrai labai gražių spalvų. Šiek tiek, va tiek trūksta pigmentacijos ties blizgančiom spalvom ir šiek tiek, va tiek trūksta to tokio draugiškumo su kai kuriom matiniam spalvom. Atsirado koks plėmas ir spalvos taip gražiai nesipakavo. Daugiau biški pasklaidžiasi, iš karto pradėjo mėtytis tokiais plėmais. Tai, bet šitas dalykas iš tikrųjų įvyko tik tais porą kartų ir šita paletė man labai patinka rudeniui. Jinai yra labai labai graži. Tiesiog kažko joje trūksta tos pigmentacijos ir to tokio geresnio sklaidimosi vos. Su ja galima tikrai sukurti daug skirtingų įvaizdžių, tik tais gal šiek tiek man trūksta kokybės geresnės. Šiek tiek, bet nu va tiek minimaliai ir aš jau čia labai spaudžiu šitą paletę ir jau labai jau čia taip kabinėjosi. Vėlgi parodau ant piršto tokias įdomesnės spalvas ir mato, tam piršto atrodo nerealiai tiesiog, bet ant akių jos taip kažkaip man gražiai nepasirodo kaip ant piršto, tai vat gal tame ir yra ta problema ir todėl šita paletė yra 12 vietoj. Taip, tada 13 vietoj ar 3 vietoj yra Too Faced Semi Sweet Chocolate paletė. Šitą paletę šiaip aš mylėjau ir labai naudojau. Tai buvo mano pati pirma įsigyta paletė, kai atsikrausčiau gyventi Daniją. Man jinai labai patinka, jinai turi gražių spalvų, tiesiog jinai nėra man ant tiek naudojama. Tai pavyzdžiui, prakalbus apie šitą paletę, man jinai patinka, bet jeigu ją lyginant su šita palete kalbėta praeitam video, arba su šita paleta praeitam video kalbėta, tai šita neprilygsta jom. Kita paletė, apie kurią noriu pašnekėti, tai čia labai sunku ją buvo kažkur išskirti, nes jinai yra labai mažytė, tai yra iš Natašos Denonas. Labai gaila, bet aš ją biški sudaužiau, tai nelabai noriu atidaryti, nes šita spalva išbirės, man ją reikėtų susitvarkyti. Šita paletė iš tikrųjų yra labai labai graži, man labai patinka spalvas, ta auksinė, tos žalios. Iš tikrųjų priežastis, kodėl šita paletė yra taip žemai sąraše, tai yra dėl to, nes aš iš jos tiesiog tikėjaus daugiau. Šiaip bendrai ima Natašos Denonas paletės yra labai brangios ir visi visada labai giria Natašos Denonas paletės, kokios tobulos jos yra, kokia gera kokybė, kaip sklaidosi, kokia pigmentacija, tarsi nieko panašaus nėra
tokio aukšto lygio kaip Natašos Denonos paletės, bet kai aš išbandžiau, aš nepasakyčiau, kad buvo kažkas tokio žada atimančio. Labai buvo sunku ją kažkur įdėti vien dėl to, kad jinai yra labai spalvota ir turi tik matines spalvas. Bet nusprendžiau dėti taip į tokį kaip ir viduriuką. Tai yra iš NYX Ultimate Brights šita paletė. Jinai turi labai daug gražių spalvotų spalvų ir aš ją labai dažnai paimu, kai darau kažkokį spalvotą įvaizdį, nes yra tikrai nemažai spalvų, kurių aš niekur kitur neturiu. Bet šiaip bendrai man ką galiu pasakyti. Aš ją tikrai rekomenduoju merginoms, kurios jau yra pralavinusios rankas su spalvotais šešėliais. Nes jeigu dar su spalvotais šešėliais daug neužsiminėjot, nemokat, ar dar tik tai mėginate, su šita palete gali būti šiek tiek sunku, nes manau, kad su ja yra daug darbo sukurti gražų įvaizdį, su ja yra daug darbo spalvą padaryti pigmentuotą ir padažyti ryškiai, nes dauguma spalvų šitoj paletai yra gan pastelinės. Šitoj paletai šiaip tipo yra blizgančių spalvų, bet man tas jų blizgėjimas yra lygiai toks pat kaip matinės spalvos, ta prasme jis yra šiek tiek toks švytintis, tai tas irgi gal man nelabai patinka. Nu maždaug dėkit arba grinai blizgančią, arba neblizgančią matinę spalvą. O čia toks tipo lyg ir blizganti, bet ir lyg ir nelabai. Kita paletė, apie kurią noriu pašnekėti, tai yra iš Morphe Jaclyn Hill paletė. Tai šita paletė man patinka. Problema šitoj paletė yra galbūt ta, kad dauguma spalvų man yra vienodos. Prasme, labai daug yra tokių panašių spalvų, šiek tiek skirtingų, bet nelabai ką keičiančių. Ir dar vienas dalykas, kad pavyzdžiui, šitas spalvas netlieka taip gerai savo darbą. Pavyzdžiui, šita praktiškai, va, nu, jinai net nelabai pasirodo ant piršto ir jinai nelabai pasirodo ant akies, su jie yra labai sunku dirbti. Ir man atrodo, kad jeigu man reikėtų rinktis vietoj šitos vienos paletės, ar sakykim, nusipirkti štai šitą, kurioje yra kur kas mažiau spalvų, aš vis tiek imčiau BH Cosmetics paletę nei šitą. Kalbant apie tai, kiek daug skirtingų spalvų čia yra, tiek daug skirtingų įvaizdžių tikrai negalėčiau sugalvoti, nu bent jau aš. Ir dabar praktiškai pereinam prie likusių palečių, kurių nelabai rekomenduoju iš tikrųjų. Man jos patinka kai kurios nelabai, bet šiaip bendrai imant aš jų nerekomenduoju ir manau, kad už visas šitas likusias paletes galite rasti kažką geriau. Tai viena iš jų yra štai šita Tartės paletė. Šešėliai sklaidosi tikrai labai gražiai, kaip matot, aš jau jos kurį laiką nenaudojau, nes man jinai iš tikrųjų yra šiek tiek nuobodi. Jeigu aš noriu susikurti kažkokį tokį bronzinį kiekvienos dienos lengvą makiažą, aš imu vos ne kiekvieną paletę minėtą mano praeitam video, kurios buvo su žemiškom spalvom. Bronzerį ar kontūravimo priemonės aš bandžiau dažytis šiandien. Pigmentacija šitų spalvų yra tikrai didelė, bet vėliau išsklaidyti tikrai nėra taip lengva ir atsiranda plėmai. Aš tiesiog manau, kad Tartės paletės yra brangios ir nemanau, kad bent jau šita paletė yra verta savo kainos. Kita paletė, kurios nelabai rekomenduoju, yra iš Zoevos, štai ši paletė. Man jinai šiaip visai patinka ir aš ją naudojau ilgai ir labai džiaugiausi, kai ją turėjau, bet vėliau supratau, kai nusipirkau geresnių palečių, kad šita paletė nėra tokia gera ir aš su ja labai dažnai susigadindavau įvaizdį, nes gan sunkiai, sakyčiau, sklaidosi spalvas, bet didžiausia problema yra tose blizgančiose. Jos visiškai neturi pigmentacijos, tarpsime, turi ir galima tą pigmentaciją padaryti, bet aš tiesiog nerekomenduoju jums paletę, su kuria jūs turėsite gan nemažai vargo ir dėl to aš vietoj šios jau geriau rekomenduoju paletę, kurią minėjau praeitame video. Jos kokybė, mano nuomonė, yra kur kas geresnė ir net spalvas yra iš tikrųjų kur kas gražesnė. Kita paletė yra sena gera Urban Decay Naked 2 paletė, štai ši. Tai šita paletė man šiaip patinka, bet aš kadangi nesu mėgėja tokių šaltų spalvų, plus joje yra tik tais dvi, nu, trys juoda matinės spalvos, nu, jau šitos juodos čia nėra. Gražios spalvos, viskas okay, bet jau šita paletė yra atgyvenusi, nu, yra labai senos kolekcijos ir tokių spalvų galima rasti bet kur kitur. Ir lygiai taip pat jau ta kokybė tais laikais, kai šita paletė atsirado, buvo labai gera, bet kadangi dabar turime milijonus gerų palečių, aš manau, kad šiuo metu galite rasti daug geresnių ir pigesnių, prieinamesnių ir įdomesnių palečių nei ši. Ir aš net nesu tikra, bet manau, kad jau gal net ir yra išimta iš prekybos, bet nežinau dėl šito. Kita paletė, apie kurią noriu pašnekėti, tai iš tikrųjų man jinai patiko, bet šiek tiek ir nuvylė, tai yra iš BH Cosmetics irgi. Kai ją tik įsigijau, labai džiaugiausi ir galvojau, dieve, kaip fainai, kaip aš ją mylėsiu. Bet kuo daugiau pradėjau kurti įvaizdžių, pačiai pradžiai kaltinau save, galvojau, kad aš kažką blogai darau, bet tada, man atrodo, praeitais metais kūriau
Valentino įvaizdį ir su šita palete dažiausi ir vos nesugadinau ir supratau, kad čia ne manyje problema, o paletėje. Nes šitos matinės spalvas tikrai labai sunkiai sklaidosi, nėra labai pigmentuotas, kai šiek tiek daugiau pradedi sklaidyti, spalva dingsta ir atsiranda plėmas. Nu vienu žodžiu, man nelabai patiko, blizgučiai lygiai taip pat nėra tokie pigmentuoti. Vienas geras dalykas tai yra šitos iluminatorių spalvos, nes jos tikrai yra gražios ir yra pigmentuotos. Ar aš ją rekomenduoju vien dėl iluminatorių ir dėl poros gerų spalvų čia? Ne. Tai čia yra mano pačios pirmos praeitam video paletės antrininkė kaip ir. Štai šita iš W7. Tai aš dariau video, kur lyginau abi paletes, pasidažiau ir žiūrėjau maždaug ar kaina atitinka kokybę ir galbūt šita paletė, kur yra nežinau kiek kartų pigesnė, yra tokia pat gera kaip ir ta Anastasia Beverly Hills. Tuo metu video buvau labai nustebusi, nes man labai patiko kokybė, tikrai gan gražiai sklaidėsi, neturėjau problemų ir galvojau, kad wow, paletės tikrai yra labai panašias, bet tada dar pabandžiau panaudoti ir dar tą pačią dieną, kai buvau pasidažius tą paletę, pamačiau, kad šešėliai labai greitai nubluko, nusivalė, atsirado tokie ties akių raukšlė plėmai. Nu, pamačiau, kad okay, galbūt tą momentą šita paletė yra ir gera, bet jeigu kažkur nori išeiti, galbūt dar jeigu koks vėjas ar kažką, jinai tikrai nesilaikys gerai ant akių. Tai dėl to aš taip žemai šitą paletę ir nuleidau. Ir dar vienas dalykas yra blizgučiai. Tie blizgučiai iš tikrųjų nėra tokie pigmentuoti. Matėsi ir tam video, kur aš dažiausi su ja, galiu palikti nuorodą irgi apačioj. Spalva su šiek tiek blizgučio. Tikrai tos pigmentacijos nėra tiek daug ir nubirėjimas yra jau nuo pat akies kur kas didesnis. Kita paletė yra iš Makeup Revolution, štai šita. Aš ją minėjau, man atrodo, 2019 blogiausiose ir viena mergina man rašė, kad tai yra viena jos liktais mėgstamiausių palečių. Jis man sakė, tu palauk, tu labiau susidraugauk, nes reikia tiesiog išmokti, kaip naudoti šitą paletę. Ir taip aš sutinku, tikrai yra kartais tų palečių, kurias reikia perprasti, nes jos yra šiek tiek kitokios, bet su šita palete kiek dažiaus, nu, man tada reikia labai daug mokytis. Ir man šita paletė gan murzinai padažo akį ir taip galbūt aš daugiau su ja pažaidus ir išmokčiau, bet aš manau, kad galima įsigyti paletę, su kuria nereikės tiek daug žaisti ir mokintis, kaip ją naudoti, nes tiesiog paletė iš savęs labai lengvai sklaidysis, lengvai pasidengs, bus pigmentuota, o jeigu man reikia mokintis, kaip su ta palete žaisti, kaip su ja užsiimti ir tiesiog prisitaikyti prie šitos paletės, aš jos negaliu jum rekomenduoti ir aš negaliu jos taip aukštai sąrašą pakelti. Tai galbūt daug kam patinka Makeup Revolution paletės ir šita irgi yra viena iš jų, bet tiesiog kiek teko man naudoti, manęs ta kokybė dar tiek nesužavėjo. Tada prieš paskutinę paletę yra iš Essence Sidnėjaus paletė, štai šita, aš su ja kūriau, man atrodo, naujametinį įvaizdį. Tai šita paletė šiaip yra visai nebloga, bet ar aš ją rekomenduoju? Nelabai, nes jos pigmentacija nėra tokia gera, o jau kai per daug pradedi tepti ir per daug pakuoti spalvą, atsiranda toks kaip iš jos purvas ir jinai jau tokia tampa tarsi purvina ant akies. Tai va toks mano pastebėjimas. Šiaip nėra paletė bloga, bet ne ypatingai man patinka ir aš neypatingai jum ją rekomenduoju. Ir paskutinė turbūt prasčiausia paletė, nors iš tikrųjų čia paskutinės gal 5 paletės yra iš tų, kur nežinau, kuri iš tikrųjų yra ta pati blogiausia, nes man jos visos neypatingai patinka. Tai yra iš Obsession Revolution London kažkas panašaus, Life is a Party paletė. Spalvos joje yra tikrai labai gražios ir aš jau irgi apie jas šnekėjusi nepatinkančių produktų video tikrai ne kartą. Tai šita paletė yra šiaip iš savęs graži, tiesiog jinai yra labai sausa ir su ja labai sunku normaliai kažką padažyti. Jinai labai byra net nepadažant ant akies. Birėjimas man nėra problema, tačiau šita paletė tiesiog nubyra. Sklaidosi nelabai gražiai, net žodžiu sunku man su ja dirbti. Todėl aš ją nominuoju savo palečių kolekcijoje kaip pačią prasčiausią paletę. Jeigu būtų gera kokybė, būtų labai labai faina paletė, bet gaila taip nėra ir su ja nėra taip lengva kažką gero ir gražaus sukurti. Tai manau, kad kaip ir baigiau šnekėti ir numeruoti savo paletes. Tai ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad patiko ir buvo įdomu. Tikiuosi, kad susitiksime kitame video. Čiau!